Prieš savaitę prasidėjęs Vilniaus viešojo transporto vairuotojų streikas tęsiasi toliau. Pagrindiniai nesutarimai tarp dviejų šalių kilo dėl darbo užmokesčio sistemos. Vairuotojai prašo kolektyvinėje sutartyje užtikrinti teisę pailsėti, numatyti 5 darbo dienų savaitę. Spaudos konferenciją surengęs darbuotojų profesinės sąjungos pirmininkas Algirdas Markevičius sako, kad bendrovė dar šiais metais žadėjo pastatyti 5 modulinius namelius, kuriuose darbuotojai galėtų pailsėti, tačiau, anot jo, savo įsipareigojimų nevykdo. Kolektyvinės sutarties derybose taip pat norima susitarti ir dėl aiškaus profsąjungos dalyvavimo įmonės veikloje. Vilniaus viešojo transporto teigimu, profsąjunga siekia, kad bendrovės veiklai svarbus ir vadovų kompetencijai bei atsakomybei priskiriami sprendimai būtų derinami su ja. Bendrovės direktoriaus Dariaus Aleknavičiaus teigimu, tokia praktika, kai reikalaujama papildomų garantijų, nėra būdinga šiuolaikinėse įmonėse. Spaudos konferencijoje dalyvavęs advokatas Nerijus Kasiliauskas tikina priešingai. Profesinės sąjungos duomenimis šiuo metu streike dalyvauja 582 vairuotojai. Kada galima tikėti streiko pabaigos, prognozuoti sunku. Darbuotojų teisė į 5 darbo dienų savaitę, arba, sakysim, pagal suminę apskaitę, tai 40 valandų darbo savaitę. Mes vėl matome, kad bendrovė atsisako kategoriškai derinti tą punktą, nes ir matome, kad darbuotojams į mėnesinius darbo grafikus statoma 6 diena be jų sutikimo, nederinant su darbuotojais, ir matome, kad tai yra galimai vos nepriverstinio darbo, tokia forma yra. Atskiros tam tikros išlygos profesinių sąjungų nariams yra numatomos, ir yra keista, kad bendrovės vadovybė dabar kvestionuoja tą galimybę. Šita galimybė yra nustatyta nuo 2017 metų, kada buvo pakeistas darbo kodeksas, ir darbo kodeksas iš principo kalba, kad kolektyvinė sutartis galioja tik nariams. Ir jeigu susitarė, galima ją išplėsti visiems. Ir nuo 2017 metų visiems darbdaviams buvo šokas, kaip čia profesinė sąjunga tarėsi dėl tam tikrų sąlygų savo nariams. Ir buvo daug teisminių bylų. Ir aukščiausias teismas jau ne kartą yra pasakęs, kad kolektyvinėse sutartyse galima ir būtina tam tikras sąlygas išskirti profesinių sąjungų nariams, nes tai yra nauda tiems nariams, kad jie dalyvauja šitoje organizacijoje. Nes priešingų atveju nėra prasmės dalyvauti profesinių sąjungų veikloje.